Panevėžio krepšinio klubas per pastaruosius porą dešimtmečių turėjo nemažai vardų, tačiau vėl garsiai nuskambėjo tada, kai ant komandos marškinėlių ėmė puikuotis legendinis Lietkabelio pavadinimas. Tai įvyko 2012 metais, kai klubo prezidento pareigas pradėjo eiti verslininkas, Lietkabelio akcinės bendrovės savininkas Alvydas Bieliauskas. Verslininkai dažnai pamiršta, kad reikia atiduoti tą irgi duoklę visuomenį, nes Panevėžys visą laiką buvo krepšinio miestas ir dėl to tai yra atgaivinti krepšinį Panevėžys buvo ne taip sudėtinga. Ir tuo geruoju sezonu pas mus mušėm rekordus lankymo Sido arenos. Viena pirmųjų ir pagrindinių užduočių buvo sukurti klubo identitetą. Sugražinom Lukauskį, Leonavičių, tuo metu komandų žaidė Aukštikalnis, asistentų dirbo Kadžiulis, jauną žaidėją Rimšą paėmėm iš Vilniaus krepšinio mokyklos. Tai vat, geriausio sezono metu buvo 5 panevėžiečiai, kurie atstovavo Lietkabelį. Didžiulį impulsą tiek aikštelėje, tiek už jos ribų Lietkabeliui suteikė klubo veidai tapę broliai Lavrinovičiai. Labai svarbu, kad prisitraukėm abu brolius. Tai buvo mūsų to laikmečio arba dviejų sezonų klubo veidas. Jie labai pozityvus, mokantys bendraut, geranoriški. Galutinai dėlionė užpildė iki šiol Aukštaitijos sostinėje su nostalgija prisimenamas ir tik gerų žodžių minimas Kazys Maksvytis, kurio vedamas klubas 2016-2017 metų sezone pirmą kartą LKL istorijoje pateko į didįjį finalą. Kaip ir medis, jeigu praranda šaknis, tai medžio nelieka. Taip ir Kazys Maksvytis, tai yra tas žmogus, kuris nepraradė savo šaknų su Darbėnais. Būdavo per rungtynės, kai žaisdavom Panevėžį, atvažiuoja ištisi autobusai sirgalių iš Darbėnų. Kazys, aišku, palaikydavo labai gerą mikroklimatą komandoj, sugebėdavo su visais žaidėjais susikalbėti. Jis puikiai palaikė gerą atmosferą trenerių štabe. Tai tiek Žuža, Kadžiulis po šį dieną, jie su juo galėtų eiti į pasaulio krašto galą. Šio stratego netektis buvo klaida, kuri klubui tapo skausminga, netikėta ir visiškai neplanuota. Buvo čia pas mane sutarta, kad jis lieka, nes po gero sezono ir įtenkino visos sąlygos, beliko tik formalumus atlikti. Na ir nepavyko dėl kai kurių ten yra, kaip aš dažnai sakau, skupus moka trigubai brangiau. Tai mūsų vadovų tiesiog klubo viešos įstaigos dėka nepasiekim to galutinio susitarimo. Ir dar aš turėjau pokalbį paskutinį su Kaziu, jis man paskambino, pasakė, kad nesusikalba su vadovu mūsų viešosios įstaigos. Sakau, tada aš įsikišiu, pataisysim, bet vėlgi jau iniciatyva buvo perėmęs Neptūnas. Šį sezoną Lietkabelio vardas labiausiai nuskambėjo po to, kai klubą papildė net 8 metus sugrįžimo į LKL laukęs spalvingasis Jonas Vainauskas, kurio romanas Panevėžio klube buvo audringas, tačiau tęsėsi vos 64 dienas. Man susidarė įspūdis, kad Jonas yra tikrai pasiruošęs grįžti į tą krepšinį. Jo vyko keli pokalbiai, jo žinios, jo intelektas, jo supratimas apie krepšinį, nuojautą, psichologiniai kai kurie dalykai. Jis maksimalistas Jonas, kadangi jis gali dirbti ištisai 24 valandas, jeigu turi tikslą kažkokį. Ir tas jo toks yra maksimalizmas, kartais reikalauja atsipalaidavimą. Bet, aišku, kiekvienas žmogus turi silpnybių ir čia ir jo kai kurie dalykai, manau, pasireiškia. Palikęs klubą, Vainauskas pažėrė visą kritikos tiradą skirtą tiek Alvydui Bieliauskui, tiek klubo direktoriui Martynui Purliui. Bet patyręs verslininkas tų žodžių rimtai nepriėmė. Kaltinti yra lengviausia. Dirbti yra sunkiau. Kaltinti galima bet ką apkaltinti, bet aš nemanau gal iš azarto, iš netikėtumo, gal tie faktoriai apsprendė, bet nemanau, kad ten jie turėjo pagrindą tie kaltinimai. Ir paprasčiausiai kiekvienas žmogus turi savo požiūrį ir jis jį sako. Aišku, aš į tą dalyką net neregalau, nes pažindamas žmogų, supratau, kad tai nėra tikslo reaguoti. Dar vienas skandalas Panevėžį sudrebino praėjusią savaitę, kai lažybomis buvo apkaltintas vos prieš porą mėnesių klubą papildęs Vaidas Kariniauskas. Nemaloni žinia ir mes tą sužinojom
penktadienį praktiškai jau ruošėmės važiuoti į stovyklą į Druskininkus ir turėjom ekstra sprendimą priimti, nes mūsų sprendimas buvo, aš manyčiau, dabar šios dienos, sakym, labai teisinga, suspendavom, kol gavom papildomą informaciją. Ir šiuo metu sutartis yra kaip tik nutraukimo stadijoje. Daug kas labai domėjusi komentarų, bet aš nesu mėgėjęs įvykiam užbėgti už akių ir apkaltinti jo negalima vien dėl to, kad gavai kažką, yra nekaltumo prezumpcija ir yra kompetentingi organai ir jie atliks tyrimą. Į ateitį Lietkabelio prezidentas žiūri pozityviai, turi tikslą sukurti klubo piramidę bei auginti vietinius talentus, kurie savo žaidimu džiugintų panevėžiečius. Tai turi žaisti komandą nacionalinėje lygoje, regionų lygoje ir yra Lietuvos krepšinio lygoje. Tai mes tą strategiją turim ir aš manau, kad šį dieną vis tiek turėtume į tuo keliu, kad formuo daugiau jaunimo ir iš jo augdyti krepšininkus.